labas rytas. Nustabus oras šventoj. Šiandien žada 30 laipsnių vas netarpus. Kažkas mėgoja laukia. Štai ir pusrytukai. Tai va, pavalgėm. Noriu papasakot, kaip čia mum sekės apsistoti šventojui, nes buvo neįmanoma rast per booking.com vietos ir vakar supratau, kodėl. Nes, kaip matėt, praeitoj serijoje kažkokia tai baikerių fiesta šventojui vyksta. Tai nenustavu, kad visas vietos yra užimtos. Tai įėjau booking.com, suvedžiau, kad reikia turėjom žmonėm nakvynės, tai davė karavaną Žibų gatvėj, tai yra čia pačioj pradžioj šventosios, už 198 eurus. Ir paskui sekantis dar buvo 3 lygiai pasiūlymai, už 2, už 3, 4 ir paskui už 600 energetikos sanatorijai. Kai įsimi pležą, greičiausiai pro ten aš parodysiu, kur kainuoja 650 eurų 4 žmonėm, 2 naktis šventoj. Tai va, tai o čia mes kažkaip tai netyčia, jie čia net nesireklamuoja. Per mamos buvusios vietos telefoną kažkokia tai va močiutė pasiūlė nesuprais, bet kadangi daugiau nebuvo iš ko rinktis, nebent už 600 energetikai. Nu, terasa faina. Tai va, tai mes čia mokam 70 eurų už naktį. Labai yra smagu, kad abi dvi mūsų šeimos vienam aukštė. Turim savo virtuvėlę, kaip manėt, bet blogiausias yra dalykas, kad mes naudojamės tik tais vienu sanitariniu mazgu, o tai ant 10 žmonių yra kažkaip biškai sudėtinga. Eisim prie jūros. Jo, bet prieš einant prie jūros eisiu tvarkyti kriauklę, nes jinai užsikišus yra. Aš jau specialistas esu patyręs, Turkijoje klozetus tvarkiau, tai čia man kriauklė Lietuvoje, tai čia vieni jokai. Tai va, kai man sakydavo tėvas, mokykis, kol aš gyvas, tai tą patį aš sakau jums. Šiandienos pamoka, užsikišusi kriauklė ir jos remontas. Kadangi mes negalim išsiplauti indų, nes užsikišus, o šeimininkės, kol čia prisikviesi, tai neaišku, kada sutvarkys tą būtę. Tai va, o kadangi mes neturim kibiro, o bus ten vandens išbėgs, kai išardysim, tai mes turim suktis iš padėties ir pasimsim šiukšlinę. Ištrauksim šiukšlės ir bus vietoj mums kibiro. Žiūrėt, tai prabėg, vanduo prabėg. Toks dalykas, sifonas vadinas, čia pribėga į vanduo. Paskui išmokti pat savim pasirūpinti. Nu tai, pagaliau išėjau. Pusė pirmos prie jūros. Nebegazuokit ten, net nesigirškiš, ne. Šitas nuostabus energetikas, kur už naktį, už dvi naktis nori 650 eurų keturiems žmonėms. O, net pusryčiai už tai yra įskaičiuoti. Tradicinės klausimas. Ar išsirinkote vietą? Man svarbu. Nesuprantu. Man šimta. Ar išsirinkote, ne? Nu, stovykla įkurta.
Kažkas maudo. Širšės pul. Reikia patikrinti vandeniuką. Nu. Gyvent galim. Aišku, ne Turkija. Iš Aukinuose buvo biškį šiltesnis. Nu va, kumpeliukas. Dažniausiai mūsų pietus būna prie jūros. Kokie? Varau. Einam kiek mesytę. Va, laužas įdega. Reiks susiverti viską. O, kas gražias pušelės. Va, nu, prakepėm mesykę jau. Ryžiukai. Šašlykiuks. Eisim valgyt. Vienam balkone toks tūsas. Perinė į kitą balkoną akis tūsas, bet jau biškai išjungia muziką. Dėdė policininkas labai aukštas, kai aš. Nuvarėm ant to atrakcijono, atvarėm ant čia tų batutų. Dabar tie čia varyskiai išprotėję, čia nauja vasadė, bet ir robotą drakoną kažkokį. Einam ten ant mėgaišus. Kas čia buvo? Kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Ten jie nubėga, nubėga ten. Viena nubėga jie. Kas čia? Tets vairuoji, o vaiks galvoji, ką vaiks vairuoji. Matėjo varyk atbala. Vaiks pasuk. Visi pasuk, aš tėvą ne vairuoti, va. Tam tai praeitą kartą, kai buvom neužteka ant krepšį, nepersimės, tai sugalvoja, kokie jūs persimės. Tai mes vedatai.
Bahrain čempions. Kas namėje? Nieko ne. Pralaš. Vienas savo. Aš galiu mus. Nieko. Kas buvo? Vairo tas įdės prie žaidžia. Ne, pažiūrėjom viskas. Laimėjo.